dalyvauja pagrinde labai daug yra vilniečių ir dalyvauja visas elitas akvarelės. Va, ir Šiauliškiai, Kaunas, Kretinga, Klaipėda. Labai gražiai nutarėm sustartuoti visiškai kitų reiškia kampu. Čia praktiškai buvo užmanimas padaryti Renatės Lūšės vardo akvarelės plenero tęsinį. Vėlgi yra visame pasaulyje, tarp kitko, yra grįžimas į akvarelę, į tą lirizmą, į tą techniką. Labai prieinama, aš siūlau visiems lieti. Labai gerai, nereikės vaistų pirkti, nereikės depresijoms sirgti, toks relaksas geras. Tautinį akvarelistų plenerą, kuris svarbus tom, kad tai yra tiesinys Renatės Lūšės pradėtų tarptautinių akvarelės projektų, kurie vienyje akvarelistus ir ne tik iš Lietuvos, bet ir iš Europos šalių. Nes akvarelė yra be galo sudėtingas menas. Vienas neteisingas potėpis ir kūrinys sugadintas. Tai ir ypatingo profesionalumo reikalaujantį parodą.